vienas iš partizanų vadų, majoras Semaška, Lietuvos kariuomenės karininkas, buvo čia Žemaitijoje, jis vadovavo, teko girdėti, kaip labai šauna yra ir rimta vada. Gal jums teko susidurti kada su šito žmogom, būnant partizanuose? Taip, teko susidurti, ne tik teko susidurti, bet ir kaudinės vienuose dalyvauti teko su juo. Reiškia, kaip pasakojau, kad mes išėjom iš Latvijų miško, reiškia, ir pasiekėm kunigaikštinės mišką, kur buvo ten būrys 200, kapitonas Juzaitis ir kapitonas Semaška, o ten kaip tik susitikom juos. Tai su Semaška, reiškia, dar buvo toks reiškia, įvykis praėjus kokiam keliom dienom, kada mes prie jų ten prisijungėm, pas juos atėjom. Buvo labai atsimint šiltą dieną, atlyg sargybiniai, praneš, kad į mišką įeina būrys stribų ir tų KGB, NKVD ten daliniai, pagraničnikai ten ir milicijus ten, sako, apie porą šimtų gal įeina į kunigaikštinis mišką. Tai Juzaitis jau norėjo pakelti ten būrys, mūsų buvo irgi apie 200, reiškia, pakelti ir kad su jais susikauti, bet majoras Semaška visiems pasakė palikti savo vietus, sako, su manim 10 savanorių. Nu, savanorių to aišku atsirado daugiau, bet jis atsirinko 10 ir taip tų 10 patekau ir aš. Tai čia kapitonas Juozaitis dar priejo, sako, ką jūs galvojate, čia jų tiek daug, jūs 10, sako, pražudysit čia žmonės ir sako, pas mūsų žmonių ir partizanų daug, visi eiti. Ne, sako, kiti maišys, sako, tik 10, sako, užteks, sako. Nu ir, reiškia, mūsų rinkui krūvų ir papasakojau, reiškia, sako, klausytis turėsit besąlygiškai manęs, klausyti, reiškia, ir pirmų šūris jo, reiškia, jis turėjo vokišką automatą, vokišką automatą ir trumpą pusę reikia. Reiškia, jau suprasti, kad čia man. Nu, tai visi tvarkoja, reiškia, mes išeinam į tą spindį, kaip tie vadinasi, į kirtimą, linijus. Kvartalinės linijus. Miškė išėjom, tą kvartalinį liniją, paėjom gal kokį 150 metrų. Ir buvo tų kvartalininių susikirtimas. Susikirtimas, ten aikštelį tokį, tame susikirtime. Ir toks kapčiukas ir stulpelis su ten užrašais, kaip šiandien atsimenu. Perėjom tą aikštelį mes ir leidžiamas, ten didelį pakalinį, reiškia, buvo leidžiamas to atkvartininį, reiškia, liniją, kur sakė žvalgai, kad šitą liniją ateina tie reiškia, baudėjai, vadinami, reiškia. Nu ir mes pamatėm juos. Įdarėjom į priekį, kur pamatė jie mus, pamatė, kad mūsų nedaug, reiškia, ir pradėjau šaukti ten, pradėjau šaudyti. Semaška pasakė paskui mane bėgti, ir mes visi bėgom. Tai pamatė, kad mūsų mažai tiek, ir mes bėgam, tai dar daugiau šaukui pradėjau smarkiai vytis, reiškia, ir šaudyti. Mes dabėgom į tos aikštelės. Reiškia, kaip įbėgo be tą aikštelį, jie pakalnė jau mus nematė, tada sustojo, Semaška pasakė, įsidėsit kas 5 metrai. Ir dar pakartoju dar, kad pirmas šūvis mano, reiškia, nu, mes visi įsidėstėm, laukiam, sugarmėjo visi tą aikštelį, aikštelė buvo gan didelė, buvo pilna jų, ir ten mums, nu, mūsų atstumus gal 20 metrų, gal 25. Mes jau galėjom juos ten pašventinti iš karto. Bet jie ten šauko į musikavo su rankom, medaliai blizga tik, reiškia. Ir vienas ten matyt vyresnis, rodo į dešinį kairį, čia jie skleidžiasi ir pradėjant mūsų eiti. Nu jau gan arti priejo, kaip iš Semaška sakė, kad pirmas jo šūvis buvo, kada 5 metrai nuo jo buvo.
Nu, ir aišku, prapliupo mūsų visi automatai, dar buvo vienas kulkosvaidis. Tai kas ten dėjosi, yra apsakyti sunku, aš nežinau, kada mes papuldomai pasalas. Reiškia, ne vienas be galvos nelėkdavom ir ginklų neišmėtydavom. Jie visus ginklus išmėtė ir bėgo, kas kur galėjo, kaip galėjo. Jiem nesvarbu, ar kas sužeidė, ar nušovė, ar ką paimta, ką gelbėt, nieko. Nu ir mes, aišku, galėjom ne vienu jų neišleisti iš ten, bet Samaška pasakė, ne, tegu, sako, bėga. Tegu bėga, sako, pasakys ir kitiems, kad į mišką nuosis nėra kur kišti. Be kariuomenės, vat kariuomenė tik galėjo eiti į mišką. Na, prieš kariuomenę mes jau negalėjom, reiškia, pakariauti. Tai vat aš koks vat įspūdis didelis vat man paliko iš Samaškus, iš jo protas, galvosena kokį. Taktika, dar koks patyrimas. Ir aš esu tikras, jeigu Samaška nebūtų buvę, tai būtų įvykus pozicinis kautynis, būtų žuvę ir mūsų, arba būtų sužeistų, būtų jų, būtų kautynis tęsis gal dieną, gal ir daugiau. Reiškia, a čia 10 žmonių, nė vienas nesužeis, ne tik, kad reiškia nežuvų nė vienas, bet nė vienam net negripštelėjo. Net niekur nekliūjo kulkelį, niekur nepradėjo, ramiausiai viskas. Ir visus, o jo, visi jie išsilaksi, išbėgiojo, ir ginklų kiek par, nežinau, aš ten nejau, aš iš karto apsisukysiu. Nemėgau ten matyti, ten ar sužeistų, ar ten kautų, aš apsisukysiu jau į stovyklą, grįžau, kadangi stovyklo aukštintas metrų buvo nuo mūsų, tik paskui jie pareigų vildami ginklų ten ir pilkulkos vaizdžiusi. Ir šautus, ir automatus, ir pusautomačius, visokių ginklų ten jie prinešė, reiškia, iš jų. Tai vat, reiškia, Samaška. Nu ir, aišku, aš ten nežinau, tik tiek, kad žinau, kad mes Samašką norėjom padaryti vadų, reiškia, Žemaičio apygardus, bet jis galbūt buvo paskui ir Kestučio apygardus, nes irgi, vat, dalis Žemaitijus. Aš toliau jau nežinau, kadangi po to, reiškia, laukiam užeinant, reiškia, kariuomenis, kad apgyvenins kariuomenį, kur gaištinis miškuose. Tai Samaška dar įsakym visiems įsiskirti, reiškia, tokie būrėjai neįsilaikys miškuose, kokie buvo. Reiškia, kadangi pakariauti mes su kariuomenį negalim, tai buvo įsakymus visiems įsisklaidyti po 3, po 4, po 2, pas pažįstamus, pas giminis, pas ūkininkus, aišku, ne. Negyventi kambariuose, bet įsikasti bunkerius ir pralaukti, kol išėjęs išves kariuomenį. Nu, kiek gali kariuomenį laikyti miškos mėnesį, gali. Nu. A paskui vėl susirinks visi. A kadangi, reiškia, aš turėjau gerus dokumentus, labai žinojau visus Žemaitijos tos ryšių punktus. O tai man jis pasiūlė, kad aš legalizuočiaus, ne tik aš, bet mus 6 jis atrinko. Reiškia, 2 mus į Klaipėdus kraštą, 2 į Telšius, 2 į čia Mažeikių Skuodą. Reiškia, kurie turėjom tvirtus dokumentus gerus, reiškia, ir kad legaliai sakau, aš pavyzdžiui sakau, nenoriu, kadangi aš čia su ginkluotas automatų, pistoletų, granatus, jau taip lengvai aš gyvybės čia netiduosiu. A ten, sakau, aš tai turėsiu būti be ginklis, paims bet koks tribas už pakarpos man ir nusives, kur jam reikia. Nu, sako, dokumentus turi, gal taip lengvai nenusives, sako, bet daug daugiau Lietuvai ir mums partizanams jūs duosit gyvendami legaliai, negu miškuosi mums užtenks arbanių. Nu ir taip reiškia, nesupratau, ar tai įsakymas buvo, ar tai prašymas, vienu žodžiu, bet atsisakyti negalėjom, mes palikom ginklus, reiškia, bet mes palikom ne jiem ginklus, mes dar perėjom ir į tavo miškus, kadangi gailius. Kiti tai iškart paliko, išėjo į Telšius, kiti išėjo, tie du išėjo į Mažeikių pusę, a mes išėjom ant Rietavo dar su to gailiu, jis jo ten vietus irgi ten žinomus viskas, tai mes palikom ten savo. Su ginklus, viską reiškia jiems. Nu, tai ten dar buvo toks vat, irgi epizodas, vat Rietavo miškuose, vat reiškia toks irgi momentas. Ir žodžiu, grinai psichologinis toksai, reiškia, nervo
nervų momentas, toksai, reiškia, mes ėjom trys, vat Gailius, aš ir dar vienas vieškeliu, dienos metu apsiginklavę, vat šitaip, reiškia.